Šiandien 24 valandas valgysiu korejiečių maistą. Ir kaip matote, šiandien esu šiek tiek tokioje nesavoje aplinkoje. Aš esu Anglijoje ir manau, kad čia yra puikia proga paragauti daug korejiečių maisto. Esu labai alkana, pusryčiams valgysim žiauriai skaniai. Taigi atvykome į tokį kaip food hallą, čia eini ir yra pilna kavinukių. Čia žiūrėkite, yra tokia kavinė, kur gamina takos, burritus, čia burgerius daro. Mums reikia šiandien korejiečio, labai daug žmonių čia. Na ir aš matau mūsų šiandienos pusryčių stotelę. Taigi čia turime tokį Seul korejiečių street foodo maistą ir užsisakysim čia corn dog. Čia tas dalykas yra žiauriai skanus. I would like to have all cheese clap. Kokia aš excited. Davė man tokį žetonėlį, kuris supipsės, kada jau bus pagamintas maistas, tai dabar einam įsirinkti, kur atsisėsim. Ir visi komentaruose rašėt, kad valgyti Korean food, o Korean food yra tiesiog pats skaniausias dalykas pasaulyje. Dabar belieka sulaukti mūsų pusryčių, kada juos pagamins. Pradėjo pipsėti. Žinokit, labai sunkiai nešu. Taigi, turime koldūnus su vištiena ir corn dogą. Pirmiausia, paragausiu jų koldūnų. Oh my god, kaip skaniai atrodo. Žiauriai skanu. Wow, jūs tiesiog pasižiūrėkit iš tą vaizdą. Na ir labiausiai lauktas dalykas yra šitas corn dogas. Ragaujam. Oh my god. Pasižiūrėkit, kiek sūrio. Wow. Tai šis corn dogas viršuje yra su sūriu, o ant galo turėtumėm turėti dešrelę. Iš šitas corn dogas man kainavo 6 svarai, tai čia eurais yra gal 7. O koldūnai kainavo 5 svarai. Bet šitas koks skanus. Dešrelė. Šis corn dogas yra išviniotas cukruje. Ir tu jauti tokią saldumą notelę. Aš tokius pusryčius galėčiau valgyti kiekvieną mėlą dieną. Oh my god. Pusryčius vertinu 9 iš 10, buvo žiauriai skanu. Ta prasme, jeigu čia buvo pusryčiai, tai kokie bus pietus ar vakarienė? Na ką, labai laiminga, išeinu, taip skaniai pavalgiau. Ir nepamirškit parašyti komentarus, kokią kitą virtuvę aš 24 valandas galėčiau valgyti. Galbūt indišką, amerikietišką, itališką ir taip toliau. Tai nepamirškit pakomentuoti. O aš dabar einu pasivaikščioti po miestą, galbūt dar šiek tiek išalksiu užkandžiui ir susitiksim per mūsų užkandį. Na ką, pasivaikščiau ir jau pradedu išalkti. Noriu kažko užkasti ir dabar einu į vietinę azijiečių parduotuvę. Ten galima rasti labai daug įvairių užkandžių ir azijietiško maisto. Tai apsilankom. Tai vat, taip atrodo šita parduotuvė. Šiaip, kai aš čia gyvenau ir mokiausi koledže, buvo labai faina ateiti ir visko savo pasimti. Tai einam paieškoti korejietiško maisto. Žiūrėkit, čia yra tokie ryžių. Žodžiu, vadinasi taboki, tai rice cakes angliškai. Gerai, matau skonį, kurio aš noriu. Tai pasimsiu šitą taboki sweet and spicy dalykėlį ir pavalgysim. Dedame pirmą produktą į krepšį. Jūs pasižiūrėkite, kiek čia visko tiesiog. Šitas yra korejiečių bomšpakiai. Tai iš ramenų noriu pabandyti šitą patį aštriausią rameną paragauti. Ir tada šitas mano pats mėgstamiausias, tai dar ir šitą pasiemam. Čia galima ir corn dogų va tokių jau padaryti, nusipirkti ir įsikepti. Jūs tiesiog pasižiūrėkit, kiek čia visko. Vairiausi močių yra, bet šiandien ne apie močių dieną. Nu ką, turim pirkinių krepšelį. Na ką, turim mūsų vakarienę ir desirčiuką, kurį dabar važiuosiu namo pasigaminti. Ir manau, kad susitinkam tada jau virtuvėje, kada gaminsim korejiečių desertą. Na ką, tai užkandžiai pabandysiu pasidaryti korejietišką desertą, kuriam reikės pirmiausia braškių. Reikia taip pat smulkiai supjaustyti. Braškius dėsim į pagrindinį mūsų
dubenėlį. Tada turim vieną bananą, kurį taip pat visą įpjaustysiu. Ir paskutinis vaisius, kurį mes turime, tai yra drakono vaisius. Taip atrodo drakono vaisius viduje. Tada turiu tokius pudingo desirčiukus. Kaip jį čia dabar įdėti? Oh my god, čia buvo jauriai satisfying. Dabar reikia va taip va supjaustyti. Ir dedame į pagrindinį dubenį. Smulkintą mango pudingą dedam. Ir turime paskutinį želę, kurią irgi įdedame. Na ir dabar pjaustymosi darbai baigėsi. Mums reikės ledo. Įdėsime ledo gabaliukų. Na ir dabar keiščiausia, bet tuo pačiu įdomiausia dalis, kad čia reikia įpilti spraito. Bet aš spraito neradau parduotuvėje, tai... Gerai. Ką tik čia nebuvo avarijos. Bet aš neradau spraito parduotuvėje, todėl nupirkau 7-upą. Na ir tada paskutinis ingredientas, kurio mums reikia, yra braškių pienas. Kaip įmanoma buvo sugalvoti pridėti visko ir pavadinti desertu. Aš dabar einu atsinešiu šaukštą ir tuoj sugrįšiu. Viską su šaukštu išmaišysiu. Turėtų būti labai gaivu. Pabandom paragauti pirmą kasnį. Skanaus. Žinot, tik tokia padarė viską žymiai skaniau. Pasakau jums tiesą, tik tokia atrodė žymiai skaniau. Gal reikia spraito dar? Oho, kodėl čia taip putuot pradėjo? Kas čia? What? Įpilti dar spraito buvo... Negeras mūvos. Užkandis labai liūdnas. Ir dabar lauksiu savo pietų ir per pietus kaip skaniai valgysiu. Laikas pietums, valgysim korejiečių rameną. Turim pirmus makaronus paruoštus, kitas yra su skysčiu. Pirmiausia, ragausim šiuos makaronus. Čia yra patys aštriausi makaronai. Oi. Pati aštriausia padaža. Jis yra tiesiog... Ir turime fleiksų, tai pirmiausia įsidėkime į šiuos makaronus. Ir dabar patį išsiausią padažą. Bet... Oh my god, čia per daug, čia labai per daug. Baltą savo maikę įsitaškiau. O ne, aš tiesiog žinau, kad čia bus žiauriai blogai. Visi žinom, kad supildyk yra paprasta. Ką pirki, tas yra tavo. Tad jei nespėjai išnaudoti savo plano gigabaitų, nieko tokio. Jis jie persikėlė į kitą mėnesį. Tau tiesiog reikia prastesti tą patį planą. Nebetrukdau ir ate. Skanaus. O dieve. Nerealiai skanu, bet aštru. Taigi čia turime tokį šin ramen sriubos bazę. Pabandom. Šitie žiauriai skanus. Kaip korejiečiai atlaiko visą šitą aštrumą, aš tiesiog nesuprantu. Gerai, pietų skanus, bet pirmi makaronai 0/10. Kai galima aštrumą valgyti. O šitas 6/10 skanu, bet ar aš ten labai norėčiau įvalgyti kiekvieną dieną? Tikriausiai ne. Einu biškutį palisėti ir susitiksim, kai valgysiu kitą patiekalą. Ate. Turim korejietišką vakarėlę. Čia burgeris, kaip įdomiai supakuotas. Atrodo šiaip visai nice. Ir vėl aštru. Ir tada turim bulvytės free kartu su
kepta vištiena. Vakarina tokia labai skamba amerikietiška, bet rašė, kad viskas paruošta korejiečių. Vištiena, kurios labas, burgeris. Išeinu viską virškinti dabar. Reikia suvirškinti. Ir tada valgysim tabokį. Bye bye. Na ką, atėjo laikas naktipečiams, dabar yra 10:30 ir aš noriu pasnekinti savo tabokį. Čia yra tokie ryžio paplotėliai. Tiek tiek dabar tokioje aplinkoje esam, stebėsim ledo rutulį kaip žaidžia. Aš namuose užsipyliau karšto čia vandens, todėl jie dabar yra paruošti, tik reikia čia įdėti padažo. Įpilame sweet and spicy saldžiarūkštį padažą. Wow, pažiūrėkit. Jie tokie labai, kaip čia lietuviškai, čiūvi. Nežinau kaip pasakyti.